Sveiki gyvi, mėlyje Alko klausytojai ir žiūrovai, Audrys Antanaitis, radio laida Atspindžiai. Ir mes esame Taujėnuose, Antano Smetonos, prezidento Antano Smetonos dvare. Kažkada buvusiame žinoma, šiuo metu čianai vyksta pasaulio lietuvių bendruomenės, kraštų lietuvių bendruomenių ir jaunimo sąjungų pirmininkų suvažiavimas Liepos 15 diena. Ir kalbėsime mes čianai apie daugą, nes nepaprastai daug įdomių žmonių, nepaprastai daug įdomių pranešimų. Ir štai pirmasis mūsų pokalbis praktiškai suvažiavimo pradžioje, tai su Ukrainos lietuvių bendruomenės pirmininkė Dalia Makarova. Labą dieną, Dalia. Labą dieną. Na ir pradėkime, žinot, kai išgirstam žodį Ukraina, tai iš karto taip nežinia net nuo ko. Bet gal iš tikrųjų pradėkime nuo Ukrainos, nes žinoma, Lietuvos žmogui yra įdomu išgirsti, kaip šiandieną šita šalis gyvena ir kaip jaučiasi joje gyvenantys žmonės. Ir nebūtinai lietuviai, jūs Ukrainos pilietybę turit? Taip. Na tai vat, kaip jaučiasi Ukrainos piliečiai šiandieną ir jūs gyvenat Kijeve? Taip, aš gyvenu Kijeve jau 36 metai. Esu ir Ukrainos ir Lietuvos pilietė. Kad kažkada tai buvusi dvigubą pilietybę, kurią galėjau pasinaudoti. Ukraina, nu, principe mes gyvename gan ramiai, kadangi veiksmai vyksta rytiniuose kraštuose, gyvenimas Ukrainoje vyksta ir politinis, ir visuomeninis. Aišku, žmonės, kurie gyvena kariniai zonoje, jaučiasi nesaugiai ir pagal programą vat, daugelis lietuvių kilmės žmonių buvo išgabenti į Lietuvą pagal programą. Iš tų kraštų? Taip, iš tų kraštų, iš Lugansko ir Donetsko sričių. Ir dabar labai džiaugiamės, kadangi buvo vis dėlto daug norinčių, kurie nepateko iki naujų metų programos. Programa šita yra pratesta Lietuvos vyriausybės. Vat, ir tikimės, kad nu, norintis visi žmonės galės vis dėlto išvykti į saugius. Ir kitaip tariant, Kijeve gyvenimas teka savo vaga, tačiau Dalia, na ir šiandieną jau nuskambėjo keletas tokių frazių, kad taip, Ukrainoje vyksta tikras karas, bet vat sunku suprasti, kur yra riba tarp karo ir taikos. Gyvenimas vyksta, bet taikos metas šiandien. Jūs žinokit, kad pačioj pradžioj buvo labai toks jausmas, nesaugumo jausmas buvo. Buvo labai nesmagu klausyti naujienų ir tos naujienos rėžė akį, kai žmonės žūsta, žmonės kariauja, vyksta karas, tikra ta prasme. Ir žūsta jaunimas, žūsta žmonės vat, patriotiškai nusiteikę, kurie tikrai aukojasi Ukrainos labui. Bet jau antri metai, nu ir žmogus yra žmogus, jis toks padaras, kad jis pripranta ir jau vat, gaudai save kažkur tai mintyse, kad tu pripratai prie šito. Tai yra jau kasdieninės naujienos iš to karo zonos. Naujienos ateina, tu jas girdi, bet tokios reakcijos nėra. Ir tai yra baisiausia. Ir kiek tai tas tęsis, tai irgi nieks nežino. Na, nieks nežino. Norėtųsi, kad tęstųsi trumpiau, bet nuojauta sako, kad tęsis pakankamai ilgai. Dalia, o kas keičiasi Ukrainoje? Ar galėtumėte palyginti Ukrainą prieš trejetą metų ir Ukrainą 2016-aisiais? Vienintelį, už ką mes galime būti nu, nedėkingi, gal čia nelabai teisingas toks pasakymas, bet šitas vat karo veiksmas sujungė visuomenę. Tai yra suteikė ukrainietiškumą kažkokį tai, nes žmonės pradėjo kažkur tai daugiau domėtis savo šaknimis, kažkur tai kelti vat, Ukrainą kaip nu, savo šalį, pradėjo ją didžiuotis. Tai yra vat, šitas veiksmas suvienijo žmonės, suvienijo Ukrainą, kuo mes galime tikrai pasididžiuoti, nes to anksčiau nebuvo. Na, o dar kitas dalykas, na, vis dar sakoma, kad korupcija vis dar smaugia, kad oligarchai vis dar valdo. Kokia čia situacija? Deja, taip yra ir turbūt čia bus labai ilgas ir skausmingas procesas, bet šitas deja egzistuoja. Ir kaip jo atsikratyti? Gal todėl, kad didelė bagota šalis, galimybės didelės.
Na, taip, bet tikėsimės, kaip sako, viltis. Viltis paskutinė miršta. Na, tik tikėsimės. Dalia, dabar pereikime prie lietuviškų reikalų. Iš tikrųjų, Ukrainos lietuvių bendruomenė, man pačiam teko dalyvauti dar jos, kuriame kūrėsi 88-ais, 9-ais, 90-ais metais. Kaip jinai vystėsi? Jūs juk nemažai metų jau esate lietuviškajam judėjime. Kaip jinai keitėsi? Daugėja lietuvių ar mažėja? Daugėja vietų, kur lietuvių bendruomenės kuriasi, ar jau stabilizavosi. Kiek dabar lietuvių jungia maždaug Ukrainos lietuvių bendruomenė? Nu, per šitos karo veiksmus mes faktiškai netekom dviejų bendryjų. Tai yra tenai rytuose? Ne? Taip, rytuose tai yra Krymo Čiurlionio vardo bendryje, gan stipri bendruomenė, kuri veikia ir labai daug yra nuveikusi. Ir pačiam Donbase, Donbaso lietuvių bendruomenės netekom. Kaip nekeista, istoriškai Ukrainoje lietuvių bendruomenės kūrėsi daugiau rytuose, pačiuose rytuose. Nes Kijevas, kaip Vinica ar Bielaja Cerkav, tai yra centras Ukrainos. Vakaruose mes turim Lvovą ir Ivano-Frankovską. Ten dar veikia bendruomenė? Taip, jos veikia. Gal kiek tai ne taip stipriai, nes tai priklauso vis dėlto nuo žmonių kiekio, kadangi skaičius mažesnis yra regionuose. Bet vat Charkovas, Dniepropetrovskas, Zaporožė, Nikopolis, Dniepro-Dzeržinskė, jinai neregistruoti, bet jinai gan aktyvi. Dalia, o tenai veikia daugiau aktyvesnis ar daugiau lietuvių todėl, kad ten pramonės centrai, ten važiuodavo žmonės, ar ne? Na taip, kadangi važiavo Donbaso kasyklose, daug dirbo vyro, vyrai dirbo ir po kariuomenės pasilikdavo. Nu, koncentracija ten gan didelė lietuvių yra. Dalia, ir aš norėjau, kaip tik paklausius, pati pirma paminėjote Krymo lietuvių bendruomenę, Čiurlionio vardo, iš tikrųjų aš žinojau, kad jinai buvo, vis ruošiausi ten aplankyti, nepavyko savo laiku. Jūs sakot, neteko, ar jinai visai iširo? Tiesiog jūs netekote ryšio su ja? Dėja, jinai visai iširo. O kodėl? Nu, faktiškai ten dabar nėra galimybės jai egzistuoti. Ne žmonės bijo. Žmonės bijo. Paprasčiausiai nustojo bendrauti ir vat buvusi pirmininkė Valytė Loginova. Sakė, labai žmonės pasikeitė, labai tapo uždari ir sako, net nežinai, su kurio žmogum kalbi, kas po to gali įvykti. Tai iš tikrųjų tokia situacija dvasinė Krymo pusėsalį dabar labai prasta? Nu, čia suprantat, gal žmonės yra, kurie jautresni, tai jaučia jautriau, nes yra žmonės, kuriems tai nelabai įtakoja, jiems vienodai kokia valdžia, svarbu, kad jie gerai gyventų. Bet jautresni žmonės, galvojantys žmonės, sąmoningi žmonės, tai labai jaučia. Taip, Dalia, na, iš tikrųjų, na, ką darysi, karas, nelaimės, dviejų bendruomenių kaip ir netekome. Kitos veikia. Tai kaip veikia dabar, kiek maždaug vis dėlto tada, tas pats vis klausimas skirba, kiek maždaug lietuvių tenai yra, kas juos jungia, kur yra aktyviausius ir ką jūs kaip Ukrainos lietuvių bendruomenė, na vis dėlto didelė šalis, atstumai irgi pakankamai dideli, kaip jums sekasi, na, koordinuoti tą veiklą? Na, pagrindė tai internetas. Bet... Šiais laikais. Taip. Ir kiekvienais metais mes stengiamės susirinkti, tai yra per ambasadą rašomi projektai ir pirmininkai suvažiuojame, dalinamės savo darbais, savo rūpešiais, savo lūkesčiais, savo projektais ir bandome bendrauti tokiu būdu. Bet galimybė susirinkti tikrai yra vienas iki metus ir internetas. O kokiu nors projektu, tarkime, ar kokią parodą, ar kokią nors dar... Na, tiesiog ką veikite ir kaip jums ryšiai su Lietuva sekasi palaikyti? Na, tarkime, vaikai į vasaros stovyklą Lietuvoje važiuoja, ar yra toks poreikis? Toks poreikis yra ir važiuoja kartais, kai galimybės yra, pasiūlymai yra. Pagrindė, suprantat, pas mus labai dideli atstumai. Už tai aš tik tai koordinuoju veiklą, nes faktiškai visos bendruomenės savo regionuose dirba taip, kaip jos gali. Pagal savo tikslus, pagal savo norus yra informacija, kuri teikiama bendra, koordinuojami veiksmai, bet jos dirba realiai pačios. Tai yra be nurodymų, be kažkokių tai, bet tokių, paprasčiausiai dirba taip, kaip jos gali. Aišku, yra pačios stipriausios bendruomenės, tai Kijevas,
Lvovas ir Zaporožė su Dnepropetrovsku. O tai būtent tenai rytuose, tai jūs minėjote, kad tenai daugiau lietuvių, bet jie nepaisydami to, kad ten yra rytai, kad jau arčiau yra ta nerami zona, jie vis dėlto veikia dar sėkmingai, ar ne? Taip, jie veikia. Veikia, renkasi į šventes, kažkokie tai projektai, būna miesto šventės, kas Ukrainoje yra populiaru ir Lietuva yra Ukrainoje labai mylima. Nebejoju. Labai džiaugiamasi ir šiltai atsiliepiame apie Lietuvą. Iš tikrųjų, bendruomenės uždaviniai kaip ir du būna – kultūra ir švietimas. Na, turbūt nuo politikos vis dėlto gal ir toliau turėtų būti bendruomenės, gal toliau ir yra. Ar yra kokių sekmadieninių mokyklų ir ar mišrių šeimų vaikai lietuviškai labai greitai užmiršta? Jūs žinokit, kad mišriose šeimose tai priklauso nuo šeimos. Jeigu šeimoje yra kultivuojama kalba, tai yra tėtis ir mama sutinka su tuo, vis tiek pagrindas kalbos tai yra šeimoje. Jeigu vaikas lankys tik sekmadieninę mokyklą, tai yra vienas iki į savaitę, jis niekada tos kalbos neišmoks. Tai yra, turi būti kultivuojama šeimoje. Turime dvi mokyklas. Kur? Veikiančias Lvove sekmadieninė mokykla. Ir vat jau metus atnaujinta pas mus Kijeve, nes buvo periodas, kai pas mus buvo uždaryta mokykla. Ten konfliktinė situacija įvyko. Ir aišku, mes netekom švietimo ministerijos finansavimo. Ukraino švietimo ar Lietuvos? Lietuvos švietimo. Nes buvo uždaryta, atidarė, dabar padėjo mums atidaryti sekmadieninę mokyklą, tai Kijevo lietuvių biznieriai. Nes pas juos paaugo vaikučiai, atsirado poreikis. Matot, tai dabar galvojam, kiek ta mokykla mus praegzistuos, kiek jinai bus reikalinga biznieriams. Na, tai turbūt, žinot, tai toks dalykas, lietuvanistinė mokyklėlė, tai atsiranda, tai neatsiranda, bet tai, kad yra lietuvių verslininkų tenai Kijeve, tai labai gražu. Ar daug jų ten yra? Nu, jų daug yra, bet ne visi susibūrė kartais, va, žinot, ateina, kai koks poreikis atsiranda. Bet turime dvi klases. Dirba su vaikučiais, kurie mažesnė grupė, ir ateina su augusiu, tai yra dvi klasės dirbančios. Dalia, o lietuvių Ukrainoje daugėja ar mažėja? Aš jau neturiu galvoj nei Krymo, nei Donbaso, bet vat likusioj dalyje. Aš negalėčiau pasakyti, kad taip labai mažėtų ar taip labai daugėtų. Mažėja gal, kai kas išvažiuoja, į užsienius, nes vaikai išvažiuoja mokytis ar dirbti į užsienius ir tėvai važiuoja paskui vaikus. Bet atvažiuoja biznieriai, bet turime tokią bėdą, kad ne visi ateina į bendruomenę. Mes esam senstančios bendruomenės. Mes neturim, taip kaip pavyzdžiui, Angliją ar Airiją, kur atvažiuoja jauni žmonės su potencialu, su vaikais. Mes tokio neturim. Mes, kaip suprantam. Sakam, vat esam patys, kas ateina pas mus, mes visus mielai priimam. Pas mus ne tik lietuviai yra bendruomenės nariai, pas mus yra rusai, lenkai, kurie gimė ir išaugo Lietuvoj, ir kitos tėvynės jie neturi, jie irgi yra mūsų nariai. Ir mes visus priimam su malonumu. Sakysim, Litvakai tokie savotiški. Taip. Dar, o labai skiriasi vakarų Ukraina nuo rytų Ukrainos. Man tiesiog įdomu, kaip žmogui, na, kuris žvelgia vis dėlto viską iš Lietuvos ir sako, va, dvi Ukrainos yra, jūs minėjote, kad karas vis dėlto turėjo ir tą teigiamą pusę, subūrė ukrainiečių tautą. Bet vis tiek kalba tai skirtinga, ten rytuose daugiau rusiškai turbūt kalba ir taip toliau. Kiek tie skirtumai mažėja? Kaip galima atsakyti, koks čia pasikeitimas? Nu, žinokit, skirtumai yra. Mes tai jaučiam netgi tarp lietuvių, kurie gyvena skirtingose regionuose. Nes vakarų Ukrainoje tai yra vienas mentalitetas. Jis daugiau vakarietiškas, o rytų Ukrainoje tai daugiau jisai prorusiškas, kadangi vat, nuo Tarybų sąjungos iširimo laikų ten vis dėlto propagavimas televizijos laidos, tai yra buvo Rusijos laidos. Ir vis dėlto televizija tai yra, nu, aš pasakyčiau, toks monstras. Dar vis jėga. Praplauna smegenis gan stipriai. Ir tai yra vat, problema Ukrainai, kadangi tie regionai vis dėlto turėtų, vat, netgi patys ukrainiečiai turėtų stengtis ten kažką tai keisti, bet keisti ne agresiškai kažkaip tai priverčiamai, o tolerantiškai atsižvelgiant į tuos žmonės ir jų poreikius, kurie gyvena tuose regionuose. Na kągi, tikėkimės, kad atsižvelgs ir su jūsų pagalba. Tai ačiū, Dalia, tada už šitą pasikalbėjimą. Linkiu jums kuo geriausios kloties ir kūrybingo visuomeninio darbo. Iki pasimatymo. Dėkuoju, iki pasimatymo. Ir primenu, kad mes bendravome su Ukrainos lietuvių bendruomenės pirmininkė Dalia Makarova.
Audrys Antanaitis, Arūnas Sartanavičius iš Taujėnų, iš pasaulio lietuvių bendruomenės suvažiavimo specialiai Alkui.